Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien randuosi, kaip sakyt, demokratijos lopšį Romoj. Aišku, šiek tiek pramogų, šiek tiek darbo reikalais, vėl nedidelis klausimas buvo išspręstas ir tai yra gerai. Aišku, grįžtu į savo gyvenimo ritmą, darbas, kelionės, nu, dar dasidės frontas. Pagaliau per 2 metus sugebėsiu galbūt kažką sureguliuoti. Tai va, dėkui jums, kad stebėt kanalą, kad prenumeruojat. Remiat per mėnesinę paramą, remiat, aišku, automobilio parėmimui per Contribui, viską rasite ten apačioje. Norit pašaudyti, perkat programą, mes tuos pinigus įdedam automobilio pirkimui ir komandos išlaikymui. Tai va, ten viskas yra aprašyta aiškiai. Atsidarat Contribui, viskas aprašyta, ką jūs gaunate už tai. Taip, dabar norėčiau pradėti apie tai, kas įvyko, galima sakyti, ir praeitą savaitę, aptarsim praeitos savaitės įvykius. Taip pat aptarsim, kas įvyko šiai dienai, ką mes turim fronto liniją, aišku, blogų dalykų daug yra, krenta, šiek tiek yra prasilaužimo ties Svatovas kryptimi, tai yra Luhanskas, Kupianskas, sakykim taip, kriminalo Kupianskas, toliau turime šiek tiek praradimų kitose kryptyse, tai Avdyvka ta pati, aišku, vienas pusas yra nedidelis laimėjimas, Zaporižės kryptyje, tai yra Vuhledaro kryptyje. Viską apie tai toliau, o dabar, sakyčiau, reikėtų apžvelgti savaitės įvykius, kuriuos aš pasižymėjau, kas įvyko praeitą savaitę. Tokie, nu, negaliu sakyti, kad nieko svarbaus, bet tikrai svarbus įvykiai, bent jau kas susijęs su frontu, tai yra tikrai aktualūs. Tai, sakykime, mes aptarsim įvykius nuo 13 dienos iki 19 dienos, kas įvyko būtent fronto linijoje. Tai aišku, kovos išliko aktyvios praeitoj savaitėj, tai kaip žinom, tiek Avdyvkoje, tiek Čiasivjar, tai yra rusų prioritetas, jis nesikeičia. Toliau pastebima tendencija, kad Rusijos kariuomenė toliau silpnėja, o kovų pobūdis stiprėja. Tai yra tiesa, nes silpnėja dėl to, kad prarandama technika, gyvoji jėga, ir visa kita. Ukrainos fronte svarbus tampa įvairių tipų bepiločių lėktuvų, kurie kai kuriuose vietose pakeičia artilerijos naudojimą. Taip, tai yra tiesa, jūs žinot puikiai, kaip dirbo dronai, geriau, blogiau, galbūt aš kai laikausi vis savo nuomonės, kad tinka, netinka šitoje fronto linijoje, bet bent jau dabar Ukraina tai gelbė ir tikrai reikia gelbėti. Jeigu yra galimybė pirkti FPV dronus, kurie neša 2,2 kg, 2 kg, čia kai tik buvau su lietuviai susitikęs RSI, pasikalbėjom, jie neša 2 kg, tai į ešaloną įstačius po žvalgybinių dronų šitos dronus. Manau, kad būtų galima. Jų kaina tikrai yra konkurencinga dronams Ukrainoje. Ir kokybė tikrai yra gera. Nu, ta prasme, bent jau tiek, kiek aš girdėjau atsiliepimų. Dar kol kas pas nebandžiau, sakė, duos pabandyti hebrai, nes aš ne FPV-šnikas, tai net nesitestuosiu šito klausimu ir netestuosiu. Tai situacija tokia. Taip, Charkovo ir Luhansko kryptimi. Kovos intensyvėjo ties Kremina, šiai krypčiai dėmesio pradeda skirti Rusijos propagandą, atkartodama vis dažniau pasirodančius klastotės apie Nievą planuojamą polimą, kuriam Rusija neturi išteklių. Priešingai nei teigia propagandistai, fronto linija prie Kupiansko išlieka nepakytusi. Tai yra praeitai savaitį, o šiai dienai mes jau, kaip ir minėjau, turime šiek tiek pakeitimų, apie tai vėliau. Donetsko kryptimi, netoli Avdyvkos, Kremenos apylinkėse vyksta kovos, rusai vietoje žodžių Rusijos ginkluotojų pajėgų puolimas prie Avdyvkos, įvedė žodžius pozicinės kovos prie Avdyvkos ir karinė veikla prie Avdyvkos fazė, vyksta kovos prie nuotekų valymo renginių šalia kokso gamyklos, tai čia vyko kovos praeitą savaitę, tapo savotiška mantra rusų karo korespondentams, kurie neturi jokių argumentų. Rusijos nesėkmiai prie Avdyvkos pateisinti. Būtent šioje kryptyje Rusijos kariuomenė patyrė didžiuosius nuostolius per visą pilno masto karo laiką. Į vakarus nuo Bachmuto bandoma pulti prie Čiasivjaro. Vyksta poziciniai mūšiai prie Bagdanovkos, Klišijevkos. Apskritai, per pastarą savaitę rusai nepadarė jokių žygių šią savo prioritetinę kryptimį, nors šioje savaitėje jie tikrai padarė. Ir vat, tuoj neužilgo pamatysit, kas įvyko prie Avdyvkos. Tai kol kas negriūtis, bet tikrai apsunkina gynėjų pozicijas, aprūpinimo pozicijose. Tai, sakau, situacija nekritinė, bet tikrai sunki.
Zaporižės kryptimi padėtis nepasikeitė, poziciniai mūšiai prie Verbuvos, abipus artilerinis apšaudimas. Tai čia nieko naujo. Chersono kryptimi prie Krinkų tęsėsi smarkus mūšiai, rusai paleido klastotę apie tariamą dalinį gyvenimą ties užimimą. Ši informacija nepasitvirtino. Ukrainos ginkluotosios pajėgos efektyviai naudoja bepilotės skraidyklės ir laiko priešakinį skydą kairiame Dniepro krante. Tai ką ir minėjau, jie tą ir daro šitoj vietoje, kol kas laikosi puikiai, ten su keliais bendrauju. Iš vienos brigados dronistai sakė, puikiai laikomės, tai aišku, dronų reikia daugiau. Tokia situacija. Sausio 14 dieną vakare Rusijos karinės oro pajėgos neteko dviejų labai vertingų lėktuvų, kurie yra itin svarbus strateginio oro gynybos pajėgų veiklai. Tolimo radiolokacinio aptikimo lėktuvas A-50, kurio vertė, sorry, pasitaisau, buvau nesąmonę pasakęs pusė lemo, tai yra 330 milijonų. Tiksliau, 500 milijonų buvo pasakęs, pusė milijardo. Dolerių buvo numuštas virš Azovo jūros vandenų. Rusijai liko tik 7 tokie orlaviai. Vieną taip pat tokį patį sunaikino, tiksliau, pažeidė Baltarusiją, atsimenat. Sunaikino, nesunaikino, bet iš ten dingo, neaišku, koks jo likimas, aišku, sudėtinga atstatyti. Ten buvo antena, jeigu neklystu, pažįsta, tai antena yra gan jautrus dalykas. Taip. Rusija nebegali gaminti tokių orlaivių, bet to labai abejotina, kad likę 7 orlaiviai yra veikiantis. Geriausiu atveju pusė likus lėktuvų vienu metu gali lydėti 60 taikinių. Antrasis numuštas orlaivis yra IL-22M, vadinamasis skraidantį vadavietę. Tai čia yra tikrai vertingas taikinys, kuris gali būti naudojamas kariams valdyti. Oficialiai pozicija yra ta, kad orlaivį buvo pataikyta, o ne numušta. Tačiau netrukus po pataikymo jis dingo iš radaro. Tai buvo tiesa ir apie jo likimą bei buvimo vietą daugiau nežinoma. Aišku, buvo pasirodžiusios nuotraukos, kad tai kaip atrodo lėktuvo dega visa, bet vėlgi pasirodė keletas Telegram kanalo ataskaita, kad yra anksčiau numušto lėktuvo nuotraukos. Tai reikia žiūrėti, sakau, kol kas realios tikros situacijos nežinom. Gynybos ministerija turi ir taip pridarė Rusijai didžiulių rūpešių ir nuostolių. Sausio 18 dieną ukrainiečių dronai pataikė į naftą saugyklą Sankt Peterburge. Taip pripažino net Rusijos gynybos ministerija. Taigi, bepiločiai orlaiviai Ukrainos gali įveikti net ir 1000 km atstumą. Veiksmingai smogti taikiniams. Tai yra, šioje srityje ukrainiečiai puikiai dirba. Sausio 19 dieną Ukrainos dronai sunaikino Rusijos naftos saugyklą Klinsuose, Briansko srityje. Dronų naudojimas keičia šio karo pobūdį. Ir tai pamatysim būtent 24 metais. Aišku, pergalė visi prognozuoja apie 26 metus arba kažkokią kitą fazę, bet kol kas kiti ir dar kiti metai nusimato tikrai intensyvus. Ir kur dronai parodys tikrai daug ką gali. Ir manau, dar labiau patobulės. Aišku, aš matau, kai dabar tobulėja FPV dronai, jau atsiranda daug dalykų naujovių, kai aš pykdavau, kad ten su kontaktais sprogdikliai daromi tokie, kur pavojingi, dabar jau matau, kad yra ir kitokių variantų ir tikrai dirbančių. Tai šita vieta aš, kai sakau, stebiu ir darosi įdomu. Jeigu bus saugus skraidantis šaudmuo, tai sakysiu, vau, tikrai padarė daug per šį karą, ištobulėjo ir juo galima daug ką padaryti. Apie tai galima bus pakalbėti vėliau. Taip. Per pastaruosius mėnesius Rusijos ginkluotosios pajėgos neteko rekordinio skaičiaus orlaivių ir laivų, kitos karinės įrangos. Ši tendencija gali lemti kritinį Rusijos kariuomenės silpnėjimą. Visų pirma, Rusija negali kontroliuoti Juodosios jūros, jei Rusija neteks daug naikintuvų, ji negalės kontroliuoti oro erdvės karo zonoje. Būtent didelį Rusijos karinės technikos nuostolių turėjo prioritetas yra Ukrainos taikinys dėl atsiprašau, kažką nesąmonę pasižymėjau, būtent didelį Rusijos karinės technikos nuostoliai turėtų būti prioritetas Ukrainos taikiniuose dėl Putino noro nekontroliuojamai naikinti Rusijos patrankų mėsą. Čia yra situacija tokia, kad norisi, kaip sakant, kuo daugiau ukrainiečiai turi daryti nuostolių rašistams ir tai tikrai kol kas sekasi, nes vidurkis turbūt yra apie 700 per dieną. Nepaisant visų Kremliaus teiginių, sankcijos neigiamai veikia Rusijos karinį pramoninį kompleksą, kuris karo sąlygomis negali veiksmingai papildyti šarvuočių ir kitos ginkluotės nuostolių. Vadinasi, Rusijai netekos aviacijos ir laivyno, jos didelė, bet archaiška sausumos kariuomenė patirs didelių nuostolių. Be to, Rusijoje nepavyks įsigyti pranašumo be piločio orlaivių gamybos srityje. Ukraina
turi maždaug vienodą su priešo bepiločių orlaivių skaičių, atsiprašau, o jų kokybė gerokai geresnė. Jei Ukrainai pavyks padidinti dronų gamybą ir užtikrinti stabilų dronų importą, Rusija neturės jokių šansų net bandyti vykdyti puolimą, visa karinė technika ir artilerija bus tiesiog sunaikinta išeities rajonuose. Tai čia yra tokios išvados bendrai kalbant ir tendencijos apie fronto liniją, kas įvyko praeitą savaitę, kokie, ką mes matom ateity, kaip įsivaizduojam, kaip tai visa atrodys. O jeigu apžvelgiant fronto liniją šiai dienai, tai kaip tik užstrigo kompiuteris, labai smagu. Aišku, kaip tik galima sakyti, apžvelginėsime nuo Kupiansko krypties, tai yra aktuali kryptis šiai dienai visiems, nes čia yra lengvas prasilaužimas. Taip, kaip tik atsidariau Kupiansko kryptį, tai pasididinam žemėlapį ir mes turime Sinkivką, kur šiai dienai yra tikrai aktyvios kovos, bet šiaip realiai mes turim problemą ties Svatove, tai aš pabandysiu pažymėti, realiai mes, tiksliau, ukrainiečiai prarado vat šitą kamputį ir tai yra bėda dėl to, kad aprūpinimo kelias pasidarė sudėtingas būtent šitam ruožė esantiems kariams. Aišku, čia nieko kritiško nėra, tai yra taktinė situacija pasigerino rašystai, bet situacija vis tiek yra nedėkinga ukrainiečiams. Taip, jeigu žiūrint toliau, einam žemyn, turime kryptį, aktyvę kryptį, tai Kreminos, čianai. Čia irgi rusai nerimsta, atakuoja, bet kol kas proveržio neturi. Sakykime, Serebrianska Lesnyčistvo kryptyje puikiai kaunasi nacionalinės gvardijos daliniai, tai tame tarpe yra Azovas. Buvo Azovas 12 brigada, sakykime, bet prie jos yra priskirta daug nacionalinės gvardijos dalinių. Jų pagrindinės, vat, jeigu neklystu apie šitą vietą, yra ginamos pozicijos, šitas rajonas. Čia jie kol kas laiko stabiliai viską. Aišku, vėl prasidėjo informacija eiti, kad Bilohirovkoj prasidėjo naujos atakos ir rusai suaktyvėjo puolimo Bilohirovkos kryptimi. Aišku, kad išeiti ir į Serebrianką, taip pat Jampil ir Siverską. Tai šitoj vietoj pagal ukrainiečių žvalgybos duomenis puikiai veikia Storm Z, tai yra kaliniai, kurie pasirašė kontraktą su rašysinė kariuomenė, kaip sakant. Jeigu toliau, aišku, vėlgi išlieka spirinės kryptis aktyvi, bet čia bando priešas rasti silpnų vietų, kol kas neapčiapė, mūšiai lokalus, tai yra poziciniai ir kol kas niekas daugiau nepasikeitė. Bachmuto kryptyje, ką mes turim, Grigorivka, Kalinivka, tiksliau Chromova, Grigorivka, Bogdanovka, Ivanskė. Šitoj kryptyje rašistai bando atakuoti, bet mūšiai kol kas įstrigo ir proveržio pas juos nėra. Tas pats yra Klišievko, įdėjau vaizdą vieną video į savo Telegram kanalą, čia Hebra atsiuntė būtent iš Klišievkos. Nu, ten toksai YouTube'o netinkantis vaizdelis, bet galit pamatyti, kaip buvo, kaip atrodo rašistinis karys, kuris turėtų džiaugtis, kad išliko gyvas, nežiūrint tai, kokie yra sužeidimai. Klišievka lieka ta pati intensyvi kova dėl šitos aukštumos, kur dabar čia yra pleištas įkaltas. Čia ukrainiečiai laiko kol kas pozicijas, bet kol kas, galima sakyti, ar ilgai tai išlaikys, irgi sunku būtų spręs, aš sakyčiau, šiam momentui jos yra laikomos. Kiek ilgai neaišku, nes rašysti tai, ką daro dabar Avdijivka, apie tai, ką apkalbėsiu, tai yra visiškai viską greuna, išdegintos žemės taktiką naudoja, tai jeigu jie tą naudos ir čia, reiškia, jau ten net pozicijų nelieka. Tai viską sumala, permala ir tada eina į priekį. Taip, ateinam link Avdijivkos, tai Avdijivkoje, aišku, intensyvios kovos išlieka kokso chemijos gamykla šito kryptimi. Aišku, bando ją apeiti nuo Kamenkos, čia apeina per tvenkinius, šitą vietą jie nori uždaryti, bet kol kas jiems tikrai nesiseka ir ateiti apsupti kokso chemijos gamyklą, bet sakau, kaip dabar situacija yra rašistai lygiai taip pat intensyvios kovos, bet neturi didelio proveržio. Aišku, turbūt didžiausias pralaimėjimas šiai dienai yra Avdijivkos pramoninis rajonas, čia rašistai
sakykime, iš Pramoninio rajono jau, kai matot žemėlapį, atsimuša į pirmuosius gyvenamuosius namus Avdyvkoj ir jau kovos vyksta gatvėse Avdyvkos. Tai reiškia, yra laiko klausimas, kada Avdyvkos gynėjai privalės atsitraukinėti arba bus atstumti, nes, kai sakau, viską šluoja nuo žemės ir tada eina į priekį. Tai šitoje vietoje tokia situacija yra. Aišku, čia apsunkėja logistika, tai apsunkėja logistika būtent opitinės kryptie, kas ginasi, bei vodenajam. Tai va čia pagrindas tai yra opitinės, nes jeigu čia jinai išeina, opitinės aprūpimas vyksta būtent nuo Avdyvkos kelių šituo žemyn, į šitą geltoną kelią ir per čia. Jeigu šitą kelią dabar jau praktiškai tampa apšaudomas, jis netampa praktiškai, yra apšaudomas šitas irgi, reiškia, aprūpinimas stipriai pasunkė. Aišku, yra lauko keliukų ir viso kito. Tai čia kol kas situaciją stebėm, kas bus, matysim artimiausiamis turbūt savaitėmis, ne dienomis. Aišku, toliau išlieka kita puolimo kryptis, tai yra Marinka. Čia situacija dėstosi labai nedėkinga, sakyčiau, ukrainiečiams, nes rašistų tikslas yra išeiti į Kurachovą. Tai yra Marinka, sekantis yra Kurachovą. Šitą kryptimį toliau nuo šitos krypties Pavlivka, Novodonetsk, kažkur va šitoj va vietoj, toj pamažinsim žemėlapį. Ir atkirsti ukrainiečiams išeiti, kaip sakant, per Vuhledarą greičiausiai. Klausimas, tai yra lengviausias turbūt Vuhledaras, nes čia dabar tik tai bando stebėti viską, tai yra per Pavlivką išeiti, vat, sakyčiau, va tai va, atrodytų viskas. Tokį vat kamputį paimti, ką jie nori. Atsiprašau, čia tik apie susiję, bet realiai nori paimti visą šitą teritoriją. Tai apeit per flangus, padaryti apglebimą ir uždaryti. Ir iš čia turėtų ukrainiečiai tada trauktis arba papulti į apsupimą. Tai vat situacija nedėkinga dėliojasi iš toj vietoj, nes kol kas iniciatyva laiko rašistai ir aišku bandys išeiti į Kurachovą. Tai čia matysim. Ir dėl ko sprendžiu, kad per Vuhledarą, todėl kad Volnovakui pradėjo kaupti savo sandėlius. Tai yra ne tik sandėlius, bet ir gyvosios jėgos žmonės. Aišku, šitoje kryptyje ukrainiečiai turi pranašumą, Zavitna Bažanija kryptyje, nu šiandien, sakykime, vakar laimėjo nedidelį plotelį, bet vis dėlto yra smagu, kad kažką tai atkovojo, ne vien tik tai prarado, tai vis dėlto yra šiokia tokia motyvacija kovoti toliau. Zaporižės kryptyje, sakykime, niekas nepasikeitė, vyksta intensyvios kovos ir čia išlaikomas tos pozicijos, kokios buvo praeitoj savaitėj. Jeigu mes žiūrim toliau, kovos labai stipriai suaktyvėjo ties Klinki gyvenvietė, bet čia ukrainiečiai laikosi, Klinki gyvenvietė ukrainiečiai laikosi ir kol kas nesiruošė trauktis. Aišku, sudėtinga situacija tampa su logistika, dėl Dniepro ledonešis prasidėjęs, praplauk sudėtinga, sakau, čia neaišku, kaip seksis išlaikyti tą plasdarbą, bet šiam momentu tai jiems sekasi neblogai. Tai tokia vat situacija šiai dienai yra fronto linijoje, ką mes dabar aptarinėjame. Ir aš manau, kad jinai stipriai nepasikeis į blogą pusę. Ta prasme, tikėkime, kad kol kas ukrainiečiai sugebės viską tai stabilizuoti ir išlaikyti. O kas belieka mums, tai yra stebėti ir laukti geresnės situacijos. Jeigu galim paremti dalinius tiesiogiai, paremti per fondus, viena akcija dabar didelė, kiek žinau, vėl kartos Lietuvos televizija, tai paremti per tenai. O visa kita, kaip sakau, galima pasakyti, ukrainiečiai papuolė į savo suplanuotą planą, tai yra ištempti rašistinės pajėgas. Tai jie ir padarė, ištempė, bet jie ir patys išsitempė. Ir tiesiog dabar nesugeba išlaikyti gynybinių pozicijų. Aišku, reikėtų turbūt iš Zaporižės krypties atsitraukti, iš Avdijivkos atsitraukti, stabilizuoti tvirtą gynybinę liniją, be jokių pleištų plasdarmų ir pereiti aktyvę gynybą, o ne bandyti išlaikyti taip brangiai kainuojančią gynybos liniją per karių gyvybės.
Tai šitoje vietoje, sakau, kol kas ukrainiečiai papuolė į savo spęstus spąstus, čia yra mano nuomonė, negaliu sakyti, kad aš teisus, bet ką matau šiai dienai, tai matau tokią situaciją. Ir tiesiog ruoštis sekančiam kontrpuolimui, tai yra pritraukiant resursus, tai yra apmokant karius, pritraukiant resursus, pasiruošti normalų planą ir kontratakuoti. Tai yra, sakyčiau, 25 metam yra realus variantas. 24 metai turi būti gynyboje. Čia, kaip be bandysim sakyti, kad nusišnekam dar kažkas, aš su tuo nesutiksiu, nes šiandienai pas ukrainiečius tikrai resursų yra, bet nėra apmokyti žmonių, nėra štabai apmokyti, tai tą patį sako ir vakarų partneriai, tai yra bėda didžiausia turbūt planavimas ir mūšio valdymas. Tai, ką aš matau iš savo situacijos, tai yra didžiausia bėda mūšio valdymas, kur dvi skirtingos brigados viena su kita nesusikalba. Tai va čia yra turbūt vienas iš didžiausių nuostolių, koks gali būti. Tai šitoj vietoj baigiam apžvalgą. Iki sekančios pabandysiu padaryti trečiadienį arba ketvirtadienį, kaip ir minėjau. Pažiūrėsim, kaip pasikeis situacija per tas ateinančias dienas. Tai nepamirškit, jeigu galite paremkit, jeigu ne, bent jau paspauskit like. Dėkui, gero vakaro.